Kai žinai, ko reikia, nelauk. Užsisakyk Baltikum interneto dabar ir mes jį įrengsime per 24 valandas. Jokių popierių, jokių vizitų, tiesiog keli paspaudimai ir viskas sutvarkyta. Nieko nelauk, užsisakyk dabar ir gauk interneto apsaugą 2 mėnesiams nemokamai. This is just an intro, and your order has already been taken. Just like that. That was fast, right? Meet us, the Hagelman family. Our teams are offering individual solutions from a single source without delay. Unbelievable? Yes, I know. But keep watching. To match your expectations, we exhaust all possibilities. And believe me, our range of services expands continuously, so we can handle any request and provide a solution. Just imagine if you were on the racing track, what would you do? I'm pretty sure you would try to be the fastest and the most precise to cross the finish line, just like we do. We offer new logistic warehouses that meet the highest standards. From strategically convenient locations to 24/7 protected premises that will store your goods no matter if it's a trailer or just a few parcels for your online shop. We have a specialized fleet for any and all cargo types. ADR goods, tout liners, reefers, car carriers, mega trailers, dry bulk, liquid bulk, walking floor trailers, high and heavy. Having trouble transporting special cargo? No problem. Container logistics? You name it. Carrying minibuses? Yes, sir. Need something delivered quickly? Our transport is on your duty. You need something else? Give us a call. People. What is the formula for success? Well, work hard and let the success make noise. Our people are creative and innovative. We are far more than just a team. We are more. We are family. Environment, where you are free to create and to act. We are Hagelman Group. Kai esi prisijungęs, gali viską. Būk kūrybingas, pramogauk, leisk laiką su šeima, būk savimi. Su Baltikum internetu būk savimi ir būk prisijungęs. Užsisakyk jau dabar Baltikum.
26. Aplodismentai, gerbėjai. Labai smagu matyti, kad šiandien čia susirinko jaunimas, kuris nelieka nuošalyje, kuris yra atviras kūrybai ir pasiruošęs išbandyti save ne bet kur, o reklamos kūrėjų rolėje. Labai džiugu matyti tiek daug drąsių ir idėjų kupinų žmonių vienoje vietoje. Šiemet festivalis pasiekė rekordą. Daugiau nei 130 komandų ir 270 dalyvių. Visus juos matom čia susirinkusius. Pasiplokit patys savo. Taip, jie atvyko iš tikrųjų iš Lietuvos ir iš užsienio šalių, tai aiškus ženklas, kad Lipni juosta auga ir tampa stipria kūrybinė bendruomenė. Kadangi šiandien su mumis yra svečių, iš įvairių pasaulio šalių renginys bus vedamas lietuvių ir anglų kalbomis. Good afternoon, everyone, and welcome to the third Youth Advertising Festival Lipni Juosta 2026. Today we have gathered young people who choose not to stay on the sidelines, those who are open to creativity and ready to challenge themselves in the role of advertising creators. This is great to see so many bold and idea-driven people in one place. This year, the festival has reached a record, more than 130 teams and 270 participants from Lithuania and abroad. This clearly shows that Lipni Juosta is growing into a strong creative community. O dabar kviečiu į sceną žmogų, kuris vadovauja institucijai, kurioje gimsta iniciatyvos, jungiančios studijas su realiu pasauliu. Klaipėdos valstybinės kolegijos direktorių daktarą Remigijų Kinderį. Jūsų ovacijos, gerbėjai. And now I would like to invite to the stage Director of Klaipėdos valstybinė kolegija, Higher Education Institution, Associate Professor, PhD, Remigijus Kinderis. Prašom. Labadiena, mėly renginio dalyviai, garbūs svečiai, komisija, renginio organizatoriai. Sveikinu atvykus jau į trečiąjį reklamos festivalio renginį Lipni Juosta. Tai ne tik šis renginys tapo tradiciniu, bet vis yra augantis, pritraukiantis daugiau jaunimo, naujų idėjų, naujo požiūrio. Ir ne veltui šis renginys buvo įvertintas ir pastebėtas ir įvertintas Klaipėdos miesto savivaldybės kaip jaunimą integruojantis renginys mieste. Tai iš tikrųjų yra mums labai aukštas įvertinimas. Džiaugiuosi, kad netrūksta idėjų, kad vis daugiau jaunimo prisijungia prie Klaipėdos valstybinės kolegijos iniciatyvos didinti, stiprinti kūrybišką bendruomenę, auginti naujus talentus. Baigdamas noriu padėkoti visiems, ypač renginio dalyviams, konkursantams, kurie negailėjo laisvo laiko, kūrė idėjas, jas realizavo realybėje ir patiekė savo rezultatą vertinti, kuris iš tikrųjų labai didelis. Ir teko pastebėti man asmeniškai, kad ir kokybė šitų reklaminių klipų yra tikrai išaugusi, pagerėjusi ir tai džiugina ne tik akį, bet ir kelia daug teigiamų ir pozityvių minčių. Taigi linkiu dalyviams sėkmės, žiūrovams nepamirštumų įspūdžių, na, komisijai neprarasti objektyvumo, susikaupti, o visiems mums iki susimatymo kitais metais. Ačiū, gerbiamas direktoriau. Thank you, director. Kiekvienas renginys turi savo pradžią ir dažniausiai ta pradžia yra idėja. Idėja, kurie sujungia žmonės, įkvepia kurti ir leidžia išbandyti save realiuose situacijose. Kviečiu į sceną žmogų, kuris šią idėją pavertė realybę. Žmogų, kuris tiki, kad kūrybiškumas gimsta darant, o geriausios pamokos vyksta ne vien tik auditorijose, bet ir praktikoje. Lipni Juosta sumanytoja, skaitmeninės rinkodaros dėstytoja Saida Rafijeva. Every event has its beginning, and most often the beginning is an idea that brings people together, inspires creativity,
and allows us to test ourselves in real-life situations. I would like to invite to the stage the person who turned this idea into reality, a person who believes that creativity is born through doing, and the best lessons happen not only in classrooms but also in practice. The creator of Lipni Juosta and the lecturer in digital marketing, Saidas Rafijevas. Dar kartelį jūsų ovacijos. Ačiū už labai gerą pristatymą, sakau, kaip praktiškai Nike reklama, Just Do It. Tai ačiū visiems atėjusiems, ačiū visiems dalyvaujantiems, ačiū tiems, kurie iš tikrųjų gal ir nebuvo atrinkti šiandien, bet stengiasi ir aš tikiu, kad dalyvausite ir tikrai matysiu jūs ir kitais metais čia. Tai sakau, turėjau labai tokią ilgą kalbą, žinokit, bet sakė sutilpti į minutę laiko, tai aš galvoju, pasakysim tiesiog labai didelį ačiū ir noriu tiesiog, kad jūs gautumėt iš to tą tokį, nu, pasakysiu labai neakademiškai, ne, tą kaifą, ne, kad jums patiktų žiūrėti tos savo darbus, kad jums patiktų žiūrėti ir kitų kolegų reklamas ir, na, kiekvienas atrastumėt savo. Since it is already a festival not only for Lithuanian students, for Lithuanian youth, I will also make a very short introduction in English language. So I'm very thankful for everyone who participated, for everyone who came, who had his own ideas. So it is very nice to see you. And those who even didn't wasn't elected, still I hope that you will participate next year and we will see each other here. So thank you and enjoy the show. Ačiū, Saidas, už sveikinimo žodį. Taip, gerbėmieji, mes nepamirškime, kad tai yra konkursas, taigi labai norisi pristatyti ir tuos, kurių sprendimai šiandien yra ypač svarbus. And now, presenting those whom decisions will be very important today. Pristatau komisiją. Mantas Lukšys, Finsauga vadovas, Director of Finsauga, kur jūs, prašom atsistot, pasirodykit. Taip pat Emanuelis Kamarauskas, Panama Agency, reklamos agentūros vadovas, Director of an Advertising Agency Panama. Taip pat Vaidilė Taučikaitė, Hegelman įmonės rinkodaros skyriaus vadovė, Representative of Hegelman Group. Na ir dar kartelį daktaras Emigijus Kinderis, Klaipėdos valstybinės kolegijos direktorius, Director of Klaipėdos valstybinė kolegija. Taip pat turime ir partnerius įsteigusius specialias nominacijas. Inovatyviausia reklama, Spiečius, inovacijų agentūra, Klaipėdos skyrius. Teatrališkiausia reklama, taip. Teatrališkiausia reklama, Taško teatras, ar turime atstovus? Gal rasim dar patog. Labai gerai. Taip, į pardavimus orientuota reklama, Lima Lietuvos marketingo agentūra. Taip. Socialinės reklamos, šmaikščiausios reklamos bei studentiškiausios reklamos nominacijų steigėja Klaipėdos valstybinė kolegija. Specialios nominacijos žiūrovų numylėtinio apdovanojimą įsteigė Klaipėdos Neptūnas. Tarptautiškiausios reklamos Klaipėdos savivaldybė turizmo skyrius. Autentiškumo apdovanojimas Baltikum televizija. Taip, čia turime. Ir kūrybiškiausia reklama Vakarų ekspresas. We have also partners who has established special awards. Most Innovative Advertising Spiečius Innovation Agency, Most Theatrical Ad Taško teatras, Most Sales-Oriented Ad Lima, Lithuanian Marketing Association, Best Social Ad, Funniest Ad, and Student-Like Ad established by Klaipėda State University of Applied Sciences, Most International Award established by Klaipėda Municipality, Authenticity Award Baltikum, Most Creative Ad Vakarų ekspresas, and a special award, the audience favorite, established by Klaipėdos Neptūnas. Na ir dar vienas labai svarbus dalykas. Šiandien balsuosite ir jūs visi. Kiekviena reklama, kurią matysite, bus pažymėta numeriu. Kviečiu stebėti atidžiai ir pasižymėti jums labiausiai patikusią reklamą. Vėliau galėsite atiduoti savo balsą ir išrinkti žiūrovų simpatijų nugalėtoją. And one more important thing. You will also vote today. Each video advertisement you will see is numbered. Please watch carefully and note the number of the ad you like the most. Later you will be able to vote and we will select the audience
favorite. Na ką, gerbėjai, aš manau, kad mes galime pradėti, konkursą pradėsime ir mes paleidžiame ekraną. Pradedam, gerbėjai, let's start screening. Ką galima pasakyti apie duris? Jos yra visur, arba beveik visur. Kad vieta žinotų, jog egzistuoja, jai reikia durų. Tokių, kurios nekonkuruoja, nei su siena, nei su langu, nei su praeivių veidais ar gatve. Jos tiesiog stovi, tarp. Gali išeiti, gali įeiti, gali likti. Net jų neperžengęs. Ir kartais nereikia rakto, nereikia priežasties, nereikia net atsisveikinti, kad išeitų. Galbūt tai ir yra durų esmė. Ne tik įeiti ar išeiti, bet priminti, kad viskas prasideda ir viskas baigėsi. Asmodos Klaipėda. Durys, kurios turi prasmę.
Mes ne tik žaidžiam. Mes esam daugiau nei komanda. Mes šeima. Hey there, this is John. He's 19-year-old and that just started his first office job. He's doing pretty damn good. Showing up early, working hard, trying to prove himself. Month after month, he's the one everyone notices. Life feels good, like things are finally going his way. Until one day, he feels it. A pain in his back. It follows him. At his desk, getting coffee, even just walking, it gets worse. The motivation drops, the energy disappears, and suddenly, everything feels heavier. He knows he needs to do something. So he starts looking for a solution. And one day, he finds the solution. Heliox. Heliox is an everyday tool that helps you with your muscle problems. It combines goals making, AI assistant, setup analyzer, and various other tools. It's designed to make you feel better anywhere, anytime. And finally, his body starts to feel better. He can focus again. He feels like himself again. Sometimes, you don't need something complicated. You just need something that understands you. And that is Heliox. What should I wear today? Let me ask ChatGPT. My dear, I think it's better to wear a blue jacket with blue jeans because it's more casual and better for university. What can I get you? I don't know. I would like to have a cinnamon latte. Okay, can you tell me what is your favorite brand from marketing side these days? Mine is Apple because it's so minimalistic. Oh, hi! What do you think about this idea? Just like, did you like it or no? Because it's simple. It's okay. It's okay. Never mind. No worries. I'm so hungry. I want to eat something. Why isn't it working? What's going on? Oh my god, come on, chat. Answer right now. Miškai – tai mūsų gyvybė. Ramina, globoja. Nemeilė miškui reiškia kliūtį gyvenimui. Rūpinkimės miškais jau šiandien, kad turėtume rytojų. Pasodink medį. Padėk Lietuvos miškams žaliuoti. Kur vyksta nacionalinis miškasodis, gali sužinoti internete Valstybinių miškų urėdija. Prisidėkime prie šviesaus rytojaus jau šiandien.
Atrodo, tai tik smulkmena. Tik vienas neapgalvotas veiksmas. Paliekam ir nueinam. Bet tai niekur nedingsta. Tai mūsų kūrinys. Tai kartojasi kasdien. Kiekvienas paliktas pėdsakas tampa didesnė problema. Bet viskas gali būti kitaip. Mes galim pasirinkti kitaip. Pradėti nuo savęs. Pokytis neprasideda nuo visų. Jis prasideda nuo vieno sprendimo. Vienas sprendimas. Vienas veiksmas. Viskas prasideda nuo tavęs. Nuo mažo veiksmo, kuris pakeis daugiau nei galvojam. Tai mūsų žemė ir tik nuo mūsų priklauso, kokia ji bus rytoj. Aš nieko nesuprantu, man nieks nesigauna. Čia toks skaičius, čia toks skaičius. Kaip man gauti tinkamą? Kaip man išmokėti tas algas? O, kažkas skambina. Taip, klausau. Nežinok, šiandien niekaip nepavyks. Esu taip apsikrovus darbais. Man taip reikia patikimo buhalterio. Ten sauga? Ne, negirdėjau. Gerai, pabandysiu. Žinok, nepatikėsi, išsprendžiau visas savo finansinės problemas. Taip, galim lėkti.
O jei nori lėkti ir tu, kreipkis į finsauga.lt. Morning. The first step decides everything. I will make it back home. I am walking all the time, everywhere. Counting the steps is priority. Damn it, I have to run. If I want energy, I have to eat for it. There is still so much to get done with. I'm running a marathon next week. My feet never let me down. I have to walk home, as usual. No matter how hard it gets, I love my lifestyle. Do you need a ride? Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your lovers and a bitch for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Take easier way home. Nematai užrašų, nematai žmonių, nematai saulės spindulių.
Pamatyk viską iš naujo. Žvelk toliau, veik greičiau. Alio, kas atsitiko? Labas, atėjau kirpiklai? Ne, dar važiuoju. O spėsi koncą? Taip, viskas bus gerai. Ok, o šalmą užsidėjai? Alio? O tu girdi? Alio? Ar viskas gerai? Alio? Nu labas. Nelabai atrodai šiandien. Taip, aš žinau. Kas atsitiko? Nuo dviračių nukritau. Ok, kaip kirpsim? Nu, kaip kirpsim. Tai ar čia trumpiau, ar čia ilgiau? Taip. Hello, did you hear me? Yeah. This is bank security. Strange transaction, okay? What? Ne. You want to stop it? Ne. Do you want to keep your money? Yeah. Phone with you? Yeah. Code or save it? Ne. Read it for me. No. Nu ką? Ar gerai? Nu, gerai, paliekam. Skubu į traukinį. Alio. Labas. Kaip tu patarai traukti, suspėjai? Taip, viskas gerai. Ar tu nupirkai bilietus? Taip, nupirkau šalia scenos. Aha, nu gerai tada. Viso, ate. Aha, ate. Chatas GPT. Man reikia pagalbos. Mes dalyvaujame festivalį Lipni juosta. Parašyk scenarijų. Du vaikai sėdi ant paprastų kėdžių, bet staiga viena kėdė iškeliauja. Ji pasivaikščiojo po klasę, o vaikai ją vejasi. Galiausiai kėdė grįžta ir ant jos sėdėti yra patogiausia vieta pasaulyje. Pabaigoje visi trys sėdi laimingi. Tekstas – tai ne šiaip kėdė, tai tavo atradimų kėdė. Gerai, ačiū. Jei dar kils poreikis idėjoms ar prireiks papildomos struktūros, esu pasiruošęs. Kol kas sėkmės įgyvendinant. Tu žiūri į tuos. Ai, jūs čia manęs laukiat. Mes esam gyvūnų globos namai Linksmosios pėdutės. Globojam ne tik šunis, bet ir katinus. Mes jau gyvuojam 13 metų ir mūsų prieglaudos tikslas yra, kad gyvūnams jau patekusiems į prieglaudą būtų gerai gyventi. Mūsų misija nuo pat pirmos dienos – įrodyti, jog prieglauda taip pat gali būti smagi vieta gyvūnams. Tai mes juos vežam prie jūros, į gamtą, kaip matot. Mes turim labai daug sėkmės istorijų, bet viena, kuri ateina man į galvą, yra mūsų šuniukas, buvęs globotinis Django, kurį mes pasiėmėm nuo grandinės, kuri stovėjo visiškai plinam lauke, šuo visiškai nematė nieko gyvenime. Ir dabar šiuo metu, kai mes kalbam, jisai važinėja po Europą. Dabar jis yra ar Ispanijoje, ar Portugalijoje, nežinau, bet žodžiu, šuo, kuris
šešerius gyvenimo metus nematė visiškai nieko gyvenime, dabar mato turbūt daugiau negu kai kurie žmonės mato. Opa, wow. Lip, mažiukai, lip. Bet dabar jūs visi žiūrėsit man į rankas gerai. Davai, darom taip. Tam, kad mes galėtumėm vykdyti šitą veiklą, labai reikalinga yra jūsų parama. Kad galėtumėm ieškoti jiems namų, kad galėtumėm globoti taip, kaip globojam. Mes turim tokį savanorystės tipą, kur žmogus gali ateiti pas konkretų šunį ir skirti jam vieninteliam laiką, ten vežtis į skirtingas vietas. Tokia savanorystė yra labai naudinga, todėl kad tai padeda jiems patirti labai daug smagių emocijų. Be jūsų paramos, be 1,2% paramos negalėtumėm šito daryti, todėl kad meilė yra meilė, bet šitie darbai reikalauja ir finansų. Todėl labai kviečiam prisidėti bet kokią formą prie mūsų prieglaudos gyvavimo. Ačiū visiems. Ko čia stresuoji? Tiesiog užsiregistruok į Finsaugą. Finsauga. Pabuskite be finansinių problemų. Kai sunku, kvėpuoji per burną, dauguma net nebando kitaip. Bet limitas yra ne raumenis. Limitas yra tavo kvėpavimas. Per greitas, paviršutiniškas, be kontrolės. O gali būti kitaip. Kvėpavimas treniruojamas, kaip jėga, kaip ištvermė. Lėtink, išbūk, nepanikuok. Ir tada viskas keičiasi. Daugiau ištvermės, daugiau atsistatai, tu ramus ten, kur kiti praranda kontrolę. Treniruok kvėpavimą. Tavo kūnas gali žymiai daugiau. Ateik į Gasguru kvėpavimo treniruotės. Mes Hegelman. Važiuojame pirmin. Kiekvienas krovinys tai istorija, kurio rašo vairuotojo rankos. Nuo pirmo skambučio iki realybės. Mes Hegelman. Važiuojame pirmin.
lengvos, lyg viskas pavyktų per akimirką. Kartais per dažnai mes matome tik gražiąją pusę, ypač šiais laikais. Tikime tik sėkme per vieną naktį. O, tu tai turėjai omeny? Užmirštame suprasti, palaikyti kitus tame sunkiame kelyje. Tikrai ne mes. Praėjome visi tai ir suprantame, kad augame kartu. Kartais lengviausia tiesiog likti rutinoje, kur viskas saugu ir nieko nereikia keisti. Praėjome ir suprantame, kad augame kartu. Gyvenimas gali būti kitoks. Europos skautai tai daugiau nei organizacija. Tai gyvenimo būdas. What's up? Where are your friends? Girl, I have a solution for you. Do you want to join us to Fabrique? Come on. Hot, sicker than your average. Papa twist cabbage off instinct. Niggas don't think shit stink. Pink gators, my Detroit players. Tim's for my hooligans in Brooklyn. That's dead right. If the head right, Biggie there, air night. Papa been smooth since days of under rules. Never lose, never choose to. Bruise, cruise, who? Do something to us. Talk, go through us. Girls want to us, wanna do us. Fabrique, climb out of stress. So what do we do when we're stressed from uni? La Beigure. Recently, niggas frontin' ain't saying nothing, so I just speak my peace. Keep my peace. Cubans with the Jesus peace. With my peace. Packing, asking who want it.
You were the first thing they saw. And this is the first impression you gave? Your weak packaging shouldn't risk your brand's reputation. We make packaging that protects your story.
Pica, pizzeria. Sveiki. Norėčiau vidutinės pepperoni pizos. Žinokit, neturėsim. Ok. Havajų vidutinę? Iš viso pizos šiandien neturim, žinokit. O kažko turit? Jo, vandens. Vaikštai tu, kaip mane tu supranti. Labadiena, ar kalbu su Laurynu? Taip, su Laurynu. Skambiname iš valstybinės mokesčių inspekcijos. Noriu Jums priminti, kad Jūsų vardu šiuo metu yra fiksuotas įsiskolinimas. Ar žinote apie tai? Gerai, ką tik patus pardaviau, nueinu iki bankomato ir grąžinsiu skolą. Supratau, geros dienos. Nusimsiu pinigų ir grąžinsiu. Supratau, geros dienos Jums. Geros dienos. Kaip vaikštai tu, kaip mane tu supranti, kaip tu judi, jausi kaip tu man šnabždi, kaip tu lėti ir kaip mane bučiuoji. Noriu tavęs kokia esi. Ramučius. Aš tau persunsiu vėliau, aš dabar negaliu šnekėti. Kalifornijos mergos jos nepamirštamos, trumpi šortai bikini viršuje, rudos odos tirpsit kaip ledinukai. Kalifornijos mergos jų nepaneigsi, gražios, drąsios ir užtikrintos visur, atstovauja vakarų pakrančiai.
What a beautiful place, right? Yes. Can we make some videos? Okay. Wait. What are you doing now? Try with this one. Akvilė, žinok, aš taip neatsigeriu. Gal galiu pats? Ne, Vytautai. Žiūrovam taip geriau. Švelnių burbuliukų audroje atsiskleidžiantis pasakiški skoniai. Akvilė, atgaiva iki paskutinio lašo. As we've been reporting, Hurricane Melissa made landfall in Jamaica today as the strongest storm to ever hit the Caribbean country. CBS News correspondent Jason Allen. Hurricane Melissa slammed into Jamaica with winds up to 185 miles per hour and heavy rains. So you care about the environment, right? Yes, absolutely. Kind of. So, what do you do to help the planet? I try to reduce waste, recycle, and encourage others to do the same. Sometimes I recycle, when it's easy. How do you react to pollution? I take action and raise awareness. I try not to look at it. Why should we hire you as a planet saver? Because I want to make a real difference. Because I'm available. So, do you get it? Act together. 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 Act together.
everyone you see is carrying a story you don't hear. Different paths, different minds. In the end, they all found themselves in the same place. Klaipėda. Your future waiting behind one door. The address has been sent. Take that step. And don't call me back. If you don't change what you're doing and how you do it, nothing else will change. One day you'll wake up and realize the potential you had, knowing you've chosen comfort over effort, and you'll realize there's no one to blame but yourself. As long as you're breathing, you have the opportunity to change it around. The only pain worse than failure is in the regret of never trying. Sun is down, freezing cold. That's how we already know. Winter's here. My dog will probably do it for Louis Bell. That's just all he know. He don't know nothing else. I tried to show him. Yeah. I tried to show him. Yeah. Gone on you with the pick and roll. Younger flame, he in sicko mode. Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out boys, that's Nike boys hopping our coast. Way too big when we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had up at post. Had to hit my old town to duck the news. 2-4-hour lockdown, we made no moves. Now it's 4 a.m. and I'm back up popping with the crew. I just landed in, Chase B mixes pop like Jamba Joe's. Different color chains, think my jeweler really selling fruits. And they joking, man, know the wish it was the news. Sunset.
Tikrai ne visi tai padarys per vieną minutėlę, galime keliauti toliau ir vienas svarbiausių dalykų dabar tikriausiai, ko visi jūs laukite ir yra pirmieji apdovanojimai, nominacijos ir visa kita, tai gerai, mes turime iš tikrųjų puikią progą balsuoti toliau, kol visa tai vyksta ir po to jau paskelbsime susumavę rezultatus, kasgi tapo tais nugalėtojais būtent žiūrovų simpatijų prize. Na, kol kas, manau, kad galime keliauti toliau, kol žiūrovai vis dar balsuoja. Kviečiame mūsų nominacijos teigėjus apdovanoti savo favoritus. While the audience is still voting, we invite our award partners to present their nominations. Ir pirmiausia kviečiu čia pas mane Vaidilę Taučikaitę, Hegelman atstovę, kuri nori padėkoti visiems dariusiems reklamas, būtent Hegelman įmoniai. So we want to invite Vaidilę Taučikaitę, who want to thank every team who made ads for the Hegelman. Taip, prašau, mikrofonas jūsų ir žinau, kad kažką norit ir pasakyti ir pasveikinti. Prašau. Labą dieną visiems. Tai labai smagu jūsų čia tiek daug matyti. Žodžio labai daug, gal ir pasiruošiau dovanėlių. Tai tikrai labai gražios reklamos, visi labai kūrybiškai ir įvairiai pasižiūrėjo į temas. Labai daug įvairių krypčių. Tai tikrai smagu buvo žiūrėti. Tai turbūt šiam momentui norėčiau padėkoti iš mūsų įmonės pusės, Hegelman grupės. Tai noriu pakviesti čia visus, kurie kūrė reklamas Hegelman įmoniai. Turim jums mažas padėkos dovanėles, tai kviečiu ateiti čia. So everyone who created for Hegelman Group, I invite you to come over here. We have small gifts for you. Taip, kviečiame komandas, kurios kūrė Hegelman grupiai, atsiimti savo padėkas. So we want to invite every team that created ads for Hegelman Group to take their prizes. Gerai, žinoma, bet darom nuotraukėlę, matau, yra fotografų apščiai, so a group photo, all the creators of the ads for the Hegelman Group, and your applauses. Taip, ir jūsų plojimai, žinoma. Ačiū labai visiems kūrėjams, na, o mes keliaujame toliau. Ir kviečiu Klaipėdos savivaldybės atstovę Jūratę Sokolovą įteikti tarptautiškiausios reklamos apdovanojimą. Tai I invite a representative of Klaipėdos City Municipality to present the International Ad Award. Taip, prašom keletą žodžių jums. Labą dieną visiems. Labai džiaugiuosi čia būdama. Klaipėdos miesto savivaldybės vardu dėkoju visam jaunimui. Labai tikrai džiaugiamės, kad jūs esat. Esat labai kūrybingi, išradingi. Ačiū jums, kurkit, nenustokit ir tikiu, kad kada nors ateisit ir pas mus ir sukursit gerą reklamą ar filmą. Taigi, dabar gal apie šiek tiek apdovanojimą patį. Taigi, tarptautiškiausia reklama. Tai kokia jinai turėtų būti ar netiksli, aktuali, įtraukianti, na ir tikriausiai lipni, kaip šis renginys ar ne festivalis, lipni juosta. Taigi, nugalėtojas Emilija Budrytė. Kviečiam. Emilija Budrytė, štai ir jie keliauja jau pas mus, nugalėtoja būtent tarptautiškiausioje reklamoje, ji laimi šį apdovanojimą. The International Ad Award, this is the winner, so more applauses from you.
Tai sustokit istoriniai nuotraukai, gerimoji. Pareikit atgal. Va, sustokim. Visus pakviesime laimėtojus tikrai sustoti istoriniai nuotraukai. We want to invite every participant that is the winner in these nominations to stay for a photo. Ačiū labai Klaipėdos savivaldybei. Na, o mes keliaujame toliau. Ir antroji nominacija – inovatyviausia reklama. Ją įteiks inovacijų agentūros Spiečius, Klaipėdos skyriaus vadovė Indrė Kazlauskienė. Prašom prie mikrofono. The next award will be presented by the head of Spiečius Innovation Agency Klaipėda branch. Prašom. Labadiena visiems. Aš pirmiausia labai noriu kolegijai padėkoti už tikrai nuostabų renginį. Ir jisai parodo ne tik, kiek aplink mus yra kūrybiškumo, bet kiek inovatyvių idėjų. Netimdama jūsų laiko, bet tikrai labai besidžiaugdama šituo renginiu, kaip inovatyviausią video reklamą pas save kviečiu Europos skautus. Taip, taigi laimėtojai Europos skautai, kviečiami štai čia. The team of Scouts Europe are invited here for this nomination. Prašom. Dar kartelį jūsų ovacijos, gerbimieji. Ir apdovanojimai keliauja skautų komandai. Na ir prieikit visi, man atrodo, junkitės irgi, vis tiek esate visa komanda, kartu su kūrėjais prisijunkite bendrai nuotraukai. Ačiū labai, uždarinot puikią nominaciją ir sveikinam nugalėtojus, o mes keliaujame toliau. Ir atėjome prie dar vienos nominacijos, tai yra teatrališkiausias reklamos apdovanojimas, kurią įsteigė Taško teatras, bet įteiks apdovanojimą Saidas. Tai kviečiam labai Saidą atkeliauti pas mus. The award of the most theatrical ad will be presented by Saidas. The nomination was from Taško teatras. Please. Okay, tai aš labai tada trumpai. Tai Taško teatro apdovanojimas už teatrališkiausią reklamą atitenka 3 varomi. Tai yra Kasparas Tautkus ir Lukas. Taip, prašom, keliauja nugalėtojai. The winners are here. The most theatrical ad. Taip, prizai keliauja jums. Na ir kartelio aplodismentai. Please applause our winners and photos. Ačiū labai. Thank you very much. Ir mes keliaujame toliau. Už apdovanojimą už į pardavimus orientuotą reklamą įteiks Lietuvos marketingo asociacijos Klaipėdos skyriaus vadovė Indrė Razbadauskaitė Venskė. Prašome keliauti pas mus. Na ir the award of the most sales-oriented ad will be presented by Indrė Razbadauskaitė, head of Lima Klaipėda chapter. Prašom. Sveiki visi. Norisi ir lietuviškai, ir angliškai iš karto, tai tikrai man atrodo, kad tai yra labai gera marketingo šventė ir daug kas marketingė bedirbančių žmonių supranta, kad dar tokie tikriausiai jaunieji kūrėjai, talentai, kaip aš kartais pajuokauju, Kanų liūtai jauniesiems mūsų atstovams. Ir mes, žinokit, šiandien labai sunkiai vertinom ir išrinkom 2 komandas. Tai pirma komanda, kurią mes norim dovanoti, yra Nelly and the Team. And Nelly, I think that it was a very nice hook at the end. We didn't expect what you are going to promote, so that's why we caught by your ad. And also we are inviting Ala and Rahuhi. I hope that I pronounce right.
So this is also the ad, which probably in our perspective, AI is everywhere in marketing. And thank you that you caught attention that it's basically like a daily situation. So thank you very much. Taip, sveikinam nugalėtojus. Congratulations for the winners. Stay for the photo. Stay for the group photo. The most sales-oriented ad winners are here. Once again, some applause for them. Taip, truputėlį aplodismentų dar joms ir ačiū labai už dar vieną puikią nominaciją. Na ir mes keliaujame toliau, turime dar keletą nominacijų. Kviečiu Vakarų Ekspreso atstovę Loretą Ladakienę įteikti apdovanojimą kūrybiškiausia reklama. I invite a representative from Vakarų Ekspresas to present the award of the most creative advertisement. Prašom. Sveiki visi. Tai labai smagu matyti tiek jaunų veidų. Ir Vakarų Ekspreso kolektyvas pasirinko ir išrinko reklamą, kurios net nuo pavadinimo prasideda kūrybiškumas. Dulkės kino šviesoje, kino fabrikas. Numeris 33. Taip, numeris 33, tai jos kūrėjai. The creators of number 33. Prašom atsiimti savo apdovanojimą, tai yra kūrybiškiausia reklama. The most creative ad. And these are the creators. Prašom, į viduriuką. Taip, istorinės nuotraukos. A group photo of the winners, the most creative ad. Ačiū labai. Na, mes keliaujame toliau, turime dar vieną apdovanojimą ir labai kviečiu Moniką Rotgalvienę, tai iš Balticum įteikti autentiškiausios reklamos apdovanojimą. We want to invite Monica Rotgalvienę from Balticum to represent the Authenticity Award. Sveiki visi. Labai didelis malonumas būti čia ir bent jau neakivaizdžiai pažinti jūs, jūsų kūrybiškumą ir tuo pačiu įsikvėpti jo. Mūsų skirtinga įvairi komanda turėjo tikrai skirtingų favoritų, bet vienas buvo tas, kuris mus suvienijo. Ir mes su mielu noru įtrauktume šitą dalyvį į savo televizijos tinklelį kaip trilerį, kaip komediją, kaip tiesiog meną. Ponios ir ponai, autentiškumo nominacijoje mes skelbėme. Lipni juosta sujungia žmonės, Augustas Alonderis ir mafija. Taip, kviečiam atsiimti apdovanojimą, aš tai matau, jis vaidmenyje keliauja atsiimti savo apdovanojimą, prašom, į sceną ir jūsų dekatelė ovacijos, dekatelė plojimai. Some applauses once again for the winner. Autentiškiausia reklama. Ačiū labai. O komandą turite? Ten sėdi. Pamojuojam komandą, bent jau pamojuojam, jeigu net keliaujate, taip. The team is here. Tai turime atstovą. Ir istorinės nuotraukos. Fiksuoja visi. Taip, autentiškiausia reklama. Ačiū labai. Kaip supratom, būsite įtrauktas į Balticum televiziją. Čia beveik kaip ir darbo pasiūlymas buvo. Labai gerai. Taip, keliaujame toliau. Klaipėdos valstybinės kolegijos direktorius daktaras Emigijus Kinderis įteiks 3 apdovanojimus socialinės reklamos, maikščiausios reklamos ir studentiškiausios reklamos. Klaipėdos valstybinė kolegija director, Dr. Emigijus Kinderis will present 3 awards: social ad, funniest ad and the most student-like ad. Prašom. Sveiki dar kartą peržiūrėjus reklamas per didįjį ekraną, jos atrodo daug geriau, daug įdomiau ir kur kas profesionalesnės. Tai nuomonės nekeisim, bet ačiū labai už jūsų darbą dar kartą. Taigi, nuo KVK socialinė reklama Gabrielė, Emilija ir Vilius. Taip, ačiū už jūsų požiūrį, jautrumą.
Taip, prašom, nugalėtoja pirmoje kategorijoje, tai yra socialinė reklama, tai ir turime atstovę, štai atkeliavusi, prašom nepabėgti, padarykime bendrą nuotrauką ir gal pasilikim ir su kitais dalyviais, kurie prie mūsų jungsis. Ačiū labai, gal, dar turim keletą žodžių. Labai nerealios visos reklamos, aš esu neatstovė komandos, esu dėstytoja, tai labai faina buvo žiūrėti ir lipni juosta, connecting ne tik people, bet ir cities, galima sakyti, ir colleges. Ačiū. Ačiū labai. Taip, turime dar kategoriją, prašom. Taip, šmaikščiausia reklama, the most funniest, o cleverest trio Laurinas Kobas. Taip, pati juokingiausia, the funniest ad. Akademinė bendruomenė turi savotišką humoro ir šmaikštumo supratimą, bet visgi mums tai pasirodė labiausiai. Taip, the most funniest people in this building. Applause again. Taip, šmaikščiausia reklama, the funniest ad, and the creators of the ad are here. Once again, some more applause from you. Dar truputėlį plojimo, ačiū labai mūsų šmaikščiausiams. Prašom toliau. Taigi liko studentiškiausia reklama, the most student-oriented ad, yra Hamza Hobadi Guru. Sorry for pronunciation, but you are welcome here. Taip, ir dar vieni nugalėtojai ir kviečiami į sceną labiausiai studentiška reklama. Most student-oriented ad, student-like ad, ir jos kūrėjai, the creators of this ad, are here. So the prize is from Klaipėdos valstybinė kolegija and a group photo. Ačiū labai. Ačiū gerimas direktoriau. Tarsit žodį. A jūs tik pro šalę, ne? Tai, gerimieji, atėjo metas pasižiūrėti, ką jūs ten pribalsavot. It's time to see what are the results of your voting. Tai viską suskaičiavom ir kviečiame Klaipėdos Neptūno atstovą įteikti žiūrovų simpatijų apdovanojimą. The audience has been counted the votes, so we invite representative of Klaipėdos Neptūnas to present the audience favorite award. Sveiki, labą dieną visiems. Good afternoon to everyone. So in my hands I have already your votes counted, and it's easy to be a winner of the nomination, then you win. Gerbėjai, yra lengva būti nugalėtoju, kaip sakant, kuomet tu laimi. Ir tas dalykas įpareigoja jūs, kaip sakant, iki kitų rungtynių, kaip ir krepšinio, kaip sakant, pasaulyje, kad laimi ir tave mėgsta. Bet nebijokit, kaip sakant, ir tų pralaimėjimų. So, the audience favorite is Augustas Alonderis, Mafija, numeris 25. Taip, ir dar kartelį jis keliauja čia į mūsų sceną atsiimti savo apdovanojimo. Taip, manau, kad ar tikėjotės, netikėta? Klausiu jūsų, ar jūs tikėjotės, ar tai yra netikėta? Labai netikėta. Aš pasakysiu, kad mano balsas irgi atitiko su kaip ir klubo, tai jūsų komandai, nuo mūsų komandos, prašau, ir nuo visos Neptūno komandos linkėjimai kamuolys su visų žaidėjų parašais. Sveikinam. Ačiū tikrai. Dar nuotrauką turbūt.
Taip, mūsų publikos favoritas, sveikinam ir istorinė nuotrauka jau atlikta. Na dabar atėjo metas keliauti prie svarbiausios šio renginio dalies, tai yra tų pačių geriausių, kasgi šiandien iš tikrųjų tapo tais laimėtojais. And finally, the moment we have all been waiting for, the main awards. Kviečiu į sceną Emanuelį teikti trečiosios vietos apdovanojimą. I want to invite Emanuelis on the stage to present the third place award. Here it is. Aš manau, kad jūs visi matot, kas per apdovanojimas, labai gerai, tai manau, kad tikrai labai laukiam, kasgi ten tapo to laimėtojų. Sveiki visi, tai labai noriu visų pirma padėkoti Saidui už tokią iniciatyvą, kur jaunieji kūrėjai gali kažkur parodyti savo idėjas, reklamas. Nepaslaptis, kad galbūt didžiausias branduolys vis dėlto yra Vilniuje, prekės ženklai, daugiausiai agentūrų, todėl man labai svarbu tokios iniciatyvos, kad vyksta Klaipėdoje, auginti čia talentą, kurį ir patys galim pakviesti savo reklamos agentūrą, galbūt ateityje, o šiandien 3. vietą laimėjo Viktorija. Tai sveikinam Viktoriją. Kviečiam atsiimti savo prizą, tai yra 3. vieta. Gerbėjai, negailėkim ovacijų. Some more applauses. 3. vieta. Ačiū Emanuelį už... Please stay here. We want to invite you to stay with all the winners, so the third, the second and the first place. So stay here on the stage. Taip, tai einame prie antrosios vietos, the second place. Tai labai kviečiu Mantą Lukštį, įmonės Finsauga vadovą, įteikti 500 eurų prizą. Antrosios vietos prizą, I'm inviting Mantas Lukštys, CEO of Finsauga, to present the 500 euros award. Second place. Sveiki, tai didelė garbė čia būti, dalyvaujam ne pirmais metais, iš tiesų sunku patikėti, kaip kokybė kyla ir iki kokios vietos dais jaunieji studentai. Ir dar kartą pasikartosiu, kad kartais atrodo to talento, laimės ieškom kažkur labai toli, bet kai geriau pažiūri, pagalvoji, pasirodo jinai visada šalia. Tai va, o tikrai džiugu įteikti antros vietos nominaciją Martynui ir jo komandai. Taip, džiaugsmo šūksniai iš salės ir visa komanda keliavo čia. So all the team is coming here on stage. The winners of the second place. Once again, congratulations ir dar kartelį jūsų ovacijos, your applauses for all the team. Second place today in Lipni Juosta 2026. Taip, prizas keliauja jums ir istorinė nuotrauka. Jungiasi dar vienas dalyvis. Komandą kviečiam pasilikti štai čia, kviečiam pasilikti prie mūsų laimėtojų. Na ir liko pats pagrindiniausias dalykas, liko dar vienas prizas. Taigi, pirmoji vieta. And finally, the first place. It's time to announce the first place. Taigi, kviečiu Vaidilę Taučiakaitę, Hegelman įmonės rinkodaros skyriaus vadovę, įteikti pagrindinį prizą. Invite Vaidilę, representative of Hegelman Company, to present the main prize, 1,000 euros. Aplausai, visi gerbėjai paplojam. Taip. Žiauriai daug pinigų. Tai aš vėl čia. Tikrai prizas didelis, tikrai manau vertas nugalėtojo, tik palikau lapelį iš tikrųjų. Nes pati labai džiaugiuosi, kad kiek daug nuostabių kūrinių čia buvo, vėl pasikartosiu. Ir tai jau ir paskelbsiu. Turbūt. Gal palaikyti? Ne, aš palaikysiu. Gerai. Tokit palaikyti truputį. Taip, gal numanot, kas pirmą vietą galėjo paimti? Maybe you know who can be the first place.
girdėjau Mafija, girdėjau My. Na gerai, neatspėjot. Tai pirma vieta yra Krafteriai, Tadas Petruškevičius. Krafteriai, Tadas Petruškevičius ir tai yra mūsų nugalėtojas, pirmoji vieta. Ir mes labai sveikinam jūs ir prašom jūs į sceną atsiimti savo prizą. Congratulations, the first place of Lipni Juosta 2026. 2026 metų Lipni Juosta ir mūsų nugalėtojas. Pirmoji vieta ir jūsų ovacijos ir be abejo prizai keliauja nugalėtojai. Taip, prizai netelpa į rankas. Taip, istorinės nuotraukos ir mūsų nugalėtojas. Pirmoji vieta 2026 metų Lipni Juosta, prašom nepabėgti. Ir mes labai kviečiam taip pat istoriniai nuotraukai. Ai, palaukit, dar bus nugalėtojo kalba, teisingai, ateikit. Kaip jaučiatės laimėjęs šitą konkursą Lipni Juosta 2026? Prašom, mikrofonas jūsų. Padėkokit mamai, tėtį, dar kažkam, kam tik tai norit. Tai visų pirma, ačiū visai organizacijai, kas sukūrė šį renginį. Iš tikrųjų, reklamos industrijai, kuriu 3 metus, visada svajoju apie tokį apdovanojimą. Man tokia jau biškai baimė yra prieš tokią publiką kalbėti. Bet tikriausiai svarbiausias dalykas, aš manau, ir visiems kitiems palinkėčiau, kol esat jaunas, tol bandykit, kaip mano mentorius Tadas Burgailas sako, kol esi jaunas, visi nori tau padėti. Ačiū visiems, ačiū Emanueliui tau, ir ačiū savo mamai, ir ačiū aktoriui Ignui, kuris ten buvo. Tai va, ačiū visiems. Super, ačiū labai, thank you very much. Norim pakviesti visus laimėtojus į viduriuką čia istoriniai nuotraukai. We want to invite every winner to the stage for the historical photo. So, prašom arčiau. Yes, we want to invite to the center. Maybe the second place could come here, to this side. The second place, antroji vieta, gal gali atkeliauti čia į šitą pusę. Čia, ateikit, va. Labai gerai. Va. Turim. Taip. Labai gerai. Taip, visos 3 komandos nugalėtojos. Ir dar kartelį, gerbėjai, jūsų griausmingos ovacijos tiems, kurie šiais metais yra patys geriausi. So, applause for those who are the best this year in Lipni Juosta 2026. Na ir jungiasi komisijos nariai, taip pat į bendrą nuotrauką. Prašom ir gal... Prašom, vat jungiamės. Jungiasi ir nominacijų steigėjai visi. Prašom irgi junkitės. Junkitės tą istorinį nuotraukai visi, kurie prisidėjo prie šito renginio. Prašom. Per aukštai. Nu, bet dabar šviečia, tai žinokit, kaip... Taip, truputėlį susispaudžiam. You can come closer to each other. So, the historical photos of Lipni Juosta 2026. Paplojam, gerbėjai, taip. Taigi sveikiname visus nugalėtojus. Congratulations to all the winners. Dėkojame visos Klaipėdos valstybinės kolegijos vardu už dalyvavimą ir už tai, kad buvote šio renginio dalimi. Be jūsų šio festivalio nebūtų. On behalf of Klaipėdos State University of Applied Sciences, we thank you for participating and for being part of this event. Without you, this festival wouldn't not exist. Laukiame jūsų jau kitais metais, kad laikas ruoštis ir iki naujų susitikimų Lipni Juosta. We look forward to seeing you next year, so it's time to start preparing. See you again at Lipni Juosta. Nugalėtojus labai sveikinam dar kartelį ir ačiū jums labai visiems už tai, kad buvote šiandieną. Thank you for everyone who was here today with us. Ačiū labai. See you next year.